Treneri, pergalė pareikalavo labai ypatingai daug nervų šiandien, ar ne? Aš noriu tikrai padėkoti vyram, kad iki galo už mano tą realiai tokią klaidą jie išlaikė, nes jeigu mes būtum pralaimėję, tai tikrai galima buvo pasakyti, kad pralaimėjom tikrai per trenerį, nes gavom papildomą ataką ir vieną tašką, bet ačiū vyram, aišku, ačiū tiem, kurie visą laiką, kai sakiau, keturiem žmonėm, kurie žaidžia pagrindiniam, tiesiai, tai Ivanauskas šiandien dar traumą gavo, jie visą laiką tą neša, tą visą krūvį, aišku, sunku išlaikyti visas rungtynės, bet šiandien tikrai, malačiai vyrai, nežinau, visi Delnikaitis, Valeika, Kulvietis, Lipkevičius, tas pats Ivanauskas, tas penketas, visas buvo gerai, nuo suolelio, kaip matėt, mes neturėjom jokio padėjimo. Ne tai, kad žinot, žmogus išeitų, kažkiek duotų, bet realiai kiek darydavom keitimus, mes visą laiką dar Domas išėjo ten tą baudą, gavo sutrinkį, tas vis nežinau dabar, kiek čia mūsų žmonių liks, sunku net, žinom, tai va, bet džiaugiuosi, pergalė, viskas gerai. Martynas Linkevičius grįžo pagaliau. Grįžo, bet žmogus jis pusantro mėnesio jau nežaidęs, tai žinot, sakiau šiam, jis kažką norėjo, bet sunku, netokio meistriškumo žmonėm grįžus yra sunku žaisti, o jam, tai žinot. Tai va, o daugiau nieko, norėčiau pasakyti, bet daugiau nieko nesakysiu. Žinau turbūt apie ką. Tai va, vis.